Pradedame nuo Liandželo Bolo pirmųjų taškų Šiauliuose. Vytauto superžvaigždė be ilgo apšilimo smaginasi dėjimu greitajame puolime. Lamelo Bolui, o Liandželo iš viršaus. Štai taip atsidaro Bolas šiandieną. Mačiu jis jau įsiregistravo, galėsime pajokauti turbūt ir taip. Eigirdas Žukauskas pamatė. Kitos rungtynės, kitas žaidėjas, bet ir vėl Šiauliai. Laurynas Birutis kiek pailsėjęs grįžta į savaitės penketuką ir tai, kaip įprasta, grėsmė krepšio konstrukcijai. Birutis, puikus jos skrydis. Ir čia visiškai nepasiruošę dzūkai gynyboje. Vėliau seka ir komandos vyriausiojo trenerio minutės per traukėlę. Į trečią poziciją įsiropštė Pasvalio komandos vidurio puolėjas Lisas Šošis. Vyrukas iš Kosovo nepasikuklino smagiam dėjimui Juventus baudos aikštelėje. Prieš tai prametė 7 metimus į žaidimo Lisas Šošis. Plaktukas į Juventus krepšį. Taigi taškų skirtumas gali būti svarbus, tai uteniškiams reikia pasistengti. O dabar du iš eilės epizodai iš Lietuvos ryto ir Žalgirio rungtynių Vilniuje. Antroje pozicijoje reaktyviniai Krisas Kreimeris ir Rokas Giedraitis. Kamuolį Aronas Vaitas nemeta tiek jau daug, Rokas Giedraitis. Nuo vienos pakrantės iki kitos atskubėjęs kaip reaktyvinis lėktuvas dabar deda iš viršaus ir mažina savo komandos atsilikimą iki 7 taškų. Aukščiausiame penketuko taške sportinio pykčio sprogimas. Martynas Echodas, kaip didžiausias Takeshi pilies gynėjas, Brendonui Deivisui sako, jokių būdų, ne! Koks Pankoso perdavimas! Koks Echodo blokas! Taip, du blokai. Ir čia pirmosios žiežirbos tarp Deiviso ir Echodo, matėme prieš tai buvusi ginčio epizodą. Dabar Deivisas norėjo ir pasiaiškinti santykį su Martynu Echodu. Kaip ilgai čia ore laikėsi Echodas? SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.